Ką daro Pixelis? Kai pirmas reklamas visiškai naujiems žmonėms eina, tada geriau video. Dėl to, kad jisai geriau supranta, kas čia bus, jį traukia, jam aiškiau viskas pasidaro. Nuo ko pradėt? Ką daryt? Ir biudžetas ten, nu pavyzdžiui, ten 5 eurų į mėnesį, tik tai reklamai kol kas gali skirti. Visiškai jau nuo hebra. Žmonės kai kurie galvoja, kad susikuria naują svetainę ir iš karto pas jį ateis pardavimai. Tai čia yra labai didelė klaida. Nu, iš kur patys nagrinėjot visą tai, iš kur patys mokėtės? Klausykit, su tavim, Domantai, mes paskutinį kartą bendravom Kaune, tada pirmą kartą, kai susitikėm su tavim, Karolį, šiek tiek dar bendravom po viso. Klausykit, nu kosmosas, iš tikrųjų, tik noriu pasakyti labai jums ačiū, nes prieš tai aš leidau nemažai pinigų Facebook reklamui, bet aš taikydausi dažniausiai tik tai į saviškius. Aš niekada nebandžiau, sakykim, naujų ir pagal interesus, nu maždaug kažkiek bandžiau atitaikyti, bet ne taip smarkiai, sakykim, tai leisdavo pinigus ir nelabai suprasdavo, žinai, kas vykdavo. Gilintis į tą Facebook pikselį, kaip ir visiems rekomenduoju, žinai, jeigu turit pinigų, jeigu turite kažkokį tai biudžetą, nesigilinkit patys į viską. Aš esu daręs, žinai, tų klaidų, kur tipo bandžiau būti visų galų meistras. Čia biški pritaupysiu, pats sužinosiu, pats pasižiūrėsiu, kaip tas pikselis veikia, kaip tas trečias, ketvirtas, žinai, ir gaunasi, kad nieko nespėjai, viskas yra, žinai, negerai. Tai iš tikrųjų rezultatas esu labai patenkintas, tikiuosi, žinai, mes ir turiu bendradarbiausiu. Šiandien esam susitikę tam, kad aš noriu, kad jūs mano hebrai duotumėt naudingų patarimų, kas liečia Facebook reklamą. Davai, turbūt nuo pat pradžių iš karto praktiškai bandom. Mhm. Davai į apie dažniausiai sutinkamas ir daromas klaidas reklamuojantis Facebook'e. Aš tu manau, kiek esu pastebėjęs, tai pagrindinė klaida, kurią daro, tai kaip sakai, to pikselio neišnaudojimas. Iš tikrųjų, tas pats pikselis, jisai, nu, yra nežmoniškai naudingas. Prasme, pavyzdžiui, mes daugiau, aišku, specializuojame su e-komerciją. Tai pikselis, jeigu neturi te komercijai, nu, partuviai, ta prasme, pikselio, bet dabar jis praranda žiauriai daug pinigų. Va taip, ką daro pikselis? Realiai pikselis tiesiog renka visą informaciją, ką atlieka žmogus svetainė. Tai trumpai tariant, nu jo, bet kokias puslapį, viskas. Pikselis žinom, kad būtent tas žmogus nuėjo į tą puslapį ir realiai jau galim pagal tai jam leisiškas pakartotinės reklamas, galime, tarkim, turint labai daug duomenų, jas analizuoti, suprasti, kokia yra mūsų auditorija, tarkim, kas perka, kiek perka, koks mūsų, pavyzdžiui, yra vidutinis lifetime value, kas reiškia, kad kiek mūsų vertas tas vienas pirkėjas. Dabar, labai labai daug yra informacijos, ko tiesiog, nu, neišnaudojama. Tai, aš sakyčiau, pati pagrindinė problema, tai tiesiog pikselinį išnuomas. Pikselis gali per visą tą laikotarpį, per, sakykime, ateinantį pusmetį susiekti, kiek jisai buvo nupirkęs kartu, ne? Per, jeigu jisai, pavyzdžiui, darė 5 pirkimus ir ten nupirko už 1000 eurų, tai jisai visą tą seka ir gali pasakyti, ne? Taip, dabar esmė, jisai seka, kiek iš jūsų yra pirkimų, taip, čia šito visą dalyką, jo, seka. Remarketingas ir retargetingas. Tas pats, taip, ar skiriasi kažko? Realiai pats pikselis, tai jisai nėra reklama. Pats pikselis yra tiesiog įrankis, kuris padeda paleisti kokybiškesnės reklamas. Pats yra marketingas, jis yra tiesiog pikselis sugauna žmogų, Facebook'as gauna tos duomenis, kad žmogus atėjo, ir tada mes paleidžiam reklamą, kad vat, būtent tam žmogui eitų pakartotinė reklama. Ir čia ateina didžiausi, pigiausi pardavimai. Va šitoj būtent vietoj. Bet jisai pagauna tą klientą, kuris buvo tinklapyje? Taip. Ar bent jau pasižiūrėjo tavo video? Bent jau. Ta prasme, čia video... Galima nustasyti. Ne, ta prasme, video ir galima, ta prasme. Galim pasižiūrėti, pasirinko auditoriją, pavyzdžiui, žmonės, kurie peržiūrė 25%, 50%, šio strategijos ir tau naudojame. Kas pakomentavo, kas ten peržiūrė video, tai čia jau ne pikselio darbas. Pikselis yra grinai svetainė, viskas, kas atlieka svetainė. Kas jau yra už svetainės, Facebook'o page'e, tai jau čia yra nebe pikselis. Tai prasme, jeigu nors kartą žmogus užėjo į puslapį, tiesiog apsižvalgė, pasižiūrėjo ir viskas, ir dingo, nieko nenupirko, po to darom ir marketingą, ir jis jam pastovi ir rodoma. Taip. Bet jam galima kažkokią tai specifinę ten, sakykime, reklamą rodyti. Sakykime, jisai nuėjo, pasižiūrėjo, nieko nenupirko, ir mes galvom, nu, okay, galim duoti jam 20% nuolaidą. Ir asmeniškai jam, bam, 20% nuolaidą. Jo, taip galim laisvai, ta prasme, pasirinkti tiesiog tą auditoriją ir gali išleisti reklamą. Šiaip iš tikrųjų darbą, kad daug kas iš tikrųjų nepanaudoja, tai yra toks dinaminės tokios reklamos.
jos iš tikrųjų veikia labai protingai, aš kartais vadinu protingom reklamom, nes tiesiog sunku būna paaiškinti klientą. Tai tiesiog veikia taip, atėjo žmogus, tarkim, pas jūs į papildų parduotuvę, tarkim, pažiūrėjo kažkokį proteiną, taip. Specifinį kažkokį. Taip. Jisai atėjęs į Facebooką, mato grinai tą patį proteiną, plus gal kažkus panašius proteinus. Taip. Reiškia, jeigu jis turi 10 tūkstančių produktų, kiekvienam žmogui rodys tą prekę, nu, kuriam buvo, nu, dabar prasme, kuri prekė buvo įdomiausia jam. Supratau, tipo, ja. Nenupirko, davai visgi pirk, pasižiūrėk, dar kartą sugrįžk. Taip. Pagrindinė problema, kad tiesiog, nu, tiesiog daug kas nepagalvoja, kad nu, kaip tas žmogus elgiasi, kaip vartotojas elgiasi. Na, prasme, labai mažai kas iš tikrųjų ateina į kažkokią naują svetainę, kuri visiškai negirdėta. Plus jisai netėjo per Google, jis atėjo per Facebook, kas reiškia, taip. Jisai jos neieškojo. Jam galbūt tik tais buvo įdomu, kaip jinai atrodo ten, nu, tiesiog N variantų. Labai retas, kad iš pirmo karto atėjęs galėtų, tarkim, nupirkti. Dėl to reikia pakartoti, rodyti, ir kas jau tikrai buvo susitomėjęs, galiausiai nupirks. Bet vartotojas gali paspausti vis vien mygtuką, kad jį daugiau man yra šitos reklamos. Taip, taip. Tai neigiamai atsiliepia kažkaip ar ne? Jeigu, taip, jeigu iš tikrųjų mums dar netekus to sudirkti, kad būtų labai kažkas ten. Bet taip, jeigu žmonės pradėtų spaudinėti, kad čia yra mėšlas šito, nes šita reklama nesąmonė. Nes jis gali pažymėti, kad spamas. Taip. Tai tikrai Facebookas reaguotų šitos dalykus. Koks dabar yra maždaug natūralus people ar reachas Facebook'e nuo page'o? Grinai, kiek pasiekė reklama? Ne reklama, kiek pasiekė paprastas organinis postas, organic reachas? Jo, tai ten labai priklauso nuo pačio puslapio, kaip žmonės engage'ina, bet kaip visi žino, dabar vėl update'ą paleido, vėl mažina, tai ten yra skaičiuojama pa kažkur 5-7% tam tarpe kažkas. Realiai iš 1000 laikų, tai maždaug 50-70 žmonių turėtų pamatyti tą postą. Jo, ir dar labai priklauso, kiek žmonės anksčiau tavo tais pranešimais domėjosi, ar tu keli įdomius postus, ar sudomini, ar visiškas nesąmonės. Bet nuo šito irgi labai priklauso. Labai didelį įtaką daro komentarai. Ir kuo ilgesni, jeigu žmogus sudalina savo istoriją kažkokią, dar kažkuo, tai labai, labai padidina ryčio šitie dalykai. Tai tiesa ar ne, aš nežinau, pas mus Lietuvoje yra tokio bairio dar nėra, kad Facebookas nori limituoti visus to tipo laikinčią konkursus. Ir kad vos nebanina arba išsiunčia bent jau įspėjimą pirmą kartą. Jo, tai su šitu naujo update'u atėjo šitas, kad mažina Amerikoje, ypač tos anglų kalbose, tai jau iš karto šitą ima. Jeigu yra tag a friend, like, share, visus šitus naikina. Lietuvoje jisai bus šiek tiek mažesnis, nes sunkiau atpažinta kalba ir ne taip lengva susiek, bet tų konkursų mažės ryčios, bet ir taip jų nauda nėra labai didelė tų paprastų like and share. Kas dabar Facebook'e yra geriausia pagal organic ryčią? Video, foto? Video. Video, iki šiol. Ir bus ateityje, ir dabar, nu, tu prasme, činais ateitis video. Tai realiai dabar, jeigu kurti reklamas, tai netgi patartumėt geriau video kažkokios, bent jau. Šiaip iš tikrųjų patarčiau testuotis iš tikrųjų, nes, nu, aš dažniausiai testuojus, tikrai mes testuojamės. Šitos dalykus kartais, ne visą laiką, bet kartais, paveikslėlį visgi nugali iš tikrųjų. Ypač remarketingą pastebėjau, kad labai, nu, dabar prasme, sunku pasakyti, kas geriausia, dėl to, kad tiesiog labai nuo produktų, nuo kaip rinkos priklauso, testuotis reikia tiesiog, sunku, negaliu pasakyti, kad tarkim video ir viskas. Šiaip pačioje pradžioje, kaip pirmas reklamas visiškai naujiems žmonėms eina, tada geriau video. Dėl to, kad jisai geriau supranta, kas čia bus, jį traukia, jam aiškiau viskas pasidaro, o jau kai eina remarketingo reklamas, jau kai jis supranta, tada nuotraukos. Nes jam lengviau, nereikia ten žiūrėti, jisai paspaudžia ir eina perka. Duokit kelis patarimus dėl video. Trumpesnis, gražesnis, subtitrais, be titrų, koks? Subtitrai turėtų būti dėl to, kad iš tikrųjų, tiksliai pasakysiu koks procentas, bet tikrai labai didelis procentas žmonių ir aš pats esu savo pastebėjęs, kad, nu, tarkim, esi kažkur tais galbūt renginiai ir nenori jungtis garsų, nu, tiesiog skaitai ir viskas. Taip. Tai šitas galbūt patarimas būtų. Nuo ko pradėti, ką daryti? Ir biudžetas ten, nu, pavyzdžiui, ten 5 eurų į mėnesį, tik tai reklamai kol kas gali skirti, visiškai jau nuo hebra. O, su tokiu biudžetu sudėtinga būtų. Kaip patiems bandyti pasiekti tada klientą organiškai? Dalinimasis grupė veikia ar neveikia?
Veikia, tikrai veikia. Šitas dalykas, iš tikrųjų, grupės populiarėja. Facebookas vis tempia tą, kad labiau žmonės verslai naudotųsi grupėmis, aplamai ir savo kurtų grupės, kad ten savo klientų susitrauktų. Bet su grupėmis tai geriausia nedarytų dalintis, bet susikurti savo grupę, savo bendruomenę, pasakoti apie savo produktą, dalintis patarimais, aprasme. Jo, ne. Hashtagai Facebook'e įtakos beveik iš vis nedaro. Facebook'e yra toks dalykas, kad žmonės neserčina beveik. Ir, ta prasme, kažkokių, jie serčina, nebent jau žino, ko tikrai ieško. O hashtagai kažkaip nelabai prigijo Facebook'e. Taginimas irgi labai didelės įtakos nedaro, tiesiog jeigu žmogui įdomu, jisai pasispaus ir nueis pasižiūrės. Bet dėl influencerių, tai aš ką labiau siūlyčiau, tai Instagram'ą. Nes ten yra organic reach žymiai stipresnis, ten dar nėra sudėti tie algoritmai, kur numušinėja labai, ten yra beveik 100%, jeigu nesu tikras, bet man atrodo 100%. Jo, tai su influenceriais Instagram'as geriau. Mylas veikia ar ne? Jo, veikia tikrai. Iki šiol, bet open rate'as yra labai tragiškas. Čia žiūrint, kaip tu panaudosi tą iš tikrųjų e-mailą. Amerikoje tai iš tikrųjų labai stipriai veikia, Lietuvoje irgi ta prasme veikia, bet labai priklauso, kaip tu jį panaudosi. Prasme, jeigu ten spaminsi visiems, tai faktas, kad neveiks. Geriau kartą per savaitę su papildomu turiniu, taip, gražus laiškas. Dukuoti žmonės, galbūt iš kanuolas, taip, nu ta prasme, suteikti žmonėm prasme, dėl ko jie turi spausinti tavo laišką, nes jeigu tiesiog ten, wow, žiūrėk, čia produktui sėdėjo, nu, logiška, kad tiesiog pačiam tau nepatiks, jeigu tu gausi tokį laišką. Facebook botas. Dabar labai populiarėjo tas ManyChat'as. Pats jį naudoju. Taip. Kokia jūsų nuomonė apie ManyChat'ą? Žmiškais apie botus. Jo, iš tikrųjų mes irgi labai nesiniai pradėjom naudotis. Bandėm tiek ManyChat'ą, tiek tokį chat failą, nežinau, ar girdėjęs. Mm. Tai tek ir man iš tikrųjų gaminti chat failą platformai, kad pats botas su tam bendrautų, ta prasme, lietuviškai, aišku, atsakinėtų klausimus. Iš tikrųjų, chatbotas aplamai, jis yra, nu, manau, bus dar kol kas Lietuvoje galbūt taip stipriai išnaudojamas, ateity bus tikrai labai stiprus įrankis, dabar va, kas, ta prasme, pradės naudoti, tikrai, manau, nemažai išloš, nes, nu, tiesiog čia yra naujovė, o palyginus, tarkim, su e-mailu, tai, nu, nesulyginu dalykai, ta prasme, ką tu ten gali padaryti su tuo... Gavęs tos subscriberius, tai, tiesiog ta prasme, vienu kliku išsiunti visiems. Visą savo funnelį sudėlioti, maždaug pasisveikinai, tarkim, pakomentavo žmogus, įsiunti žinutę, ačiū už komentarą, žinai, ten, galbūt, jeigu tai yra šopo kažkoks Facebook'as, tai galbūt, ar esi, tarkim, pirkęs pas mus, pavyzdžiui, klausimą kažkokį užduoti, arba ką manai apie mus, arba, nu, kažkokį... Nuo širdžiai pakalbės, tarkim, su vartotojui, bandai jį suprasti, tarkim. Kiek iš jūsų praktikos į mėnesį maksimum Hebra išleidžia reklamoms Facebook'e? Į mėnesį. Jo, čia nuo rinkos labai priklauso. Mm. Lietuvoj e-shopui vidutinio lygio užtenka iki 2-3 tūkstančių. Wow, tai čia vis vien daug. Jo. Yeah. Bet, nu, dabar prasme, tu neišleidai pinigų ir, žinai, skavoji, čia dingo. Pavyzdžiui, du išleidai, už penkis supratau. Bet, nu, ta prasme, čia reikia suprasti, 2000. Aš galvoju, gal ne vidutinis, gal link didesnio, nu, tarp vidutinio ir link didesnio. O kas daugiausia pas jūs, pavyzdžiui, per jūsų darbo patirtį yra išleidęs? Yra 5000 per mėnesį. Kokia maždaug rinka buvo? Lietuvos irgi, jo. Bet dabar, va, greitų metų pradėsim dirbti su bolų maikutės pardavinėsim, tai ten bus iš viso išleidžiama 10 000 sumos. Duokit kokios praktinės medžiagos galima būtų paieškoti, pasižiūrėti, paskaityti, ta prasme, iš kur patys nagrinėjot visą tai, iš kur patys mokėtės? Aš viską išmokau iš tikrųjų, pradžią visą iš YouTube, iš tikrųjų YouTube yra nesveikai daug informacijos, labai labai daug, nu, ta prasme, ten Facebook ads, beginner, viskas. Bet informacija ant tiek dabar keičiasi greitai, kad ten turbūt, sakykime, metų senumo jau nebus tokia aktuali, kaip ten 3 mėnesių senumo. Nu, žiūrint, ką lygins, ta prasme, jeigu iš strategijų, abejoju, kad taip greitai keičiasi, ta prasme. Bet pats Facebook'as, Facebook'o visa, kaip ten viskas atrodo, kaip vis veikia, ta prasme, jo, ten labai greitai viskas keičiasi. Bet aš jo, rekomenduočiau iš tikrųjų, kad kuo naujausią informaciją žiūrėtų.
Supratau, super. Klausykit, ačiū Jums už viską. Žinau, kad Jūs po galais išskrendat šunsnukiai. Tai bendrausim jau, kada už nugaros pas Jūs bus palmės, pas mus dar bus sniegas kažkoks. Super, dėkui.